Sveiki, šį kartą su laida Ar galiu užeiti, keliausime į Seimą. Keliausime pas Seimo narį Eugenijų Gentvilą, kuris mums praves ekskursiją po Seimą. Ir pamatysime, kaipgi viskas atrodo iš vidaus. Sveiki. Ar galim žiūrėti? Čia jūsų kabinetas, ar dar čia jūs turite? Mano šitas kabinetas, čia tik tai ten frakcijos. Čia jau tik čia būtų. Aš galiu užtikrinti, kad iš frakcijų vadovų mano kabinetas yra pats kukliausias. Aš matau ir labai, labai nedaug vietos taip, turite. Ir man to užtenka. Visų pirma, strateginė padėtis labai gerai. Gera. Nes iš karto išėjimas ir į salę. Ir prie žurnalistų iš karto maina. Čia iki žurnalistų yra tu žingsniai. Bet pasirinkęs aš tą kabinetą dėl to, kad čia yra frakcijos toks susibėgimų, mažų susibūrimų kabinetas, tai viskas vienoje vietoje. Čia ir mano patarėjai, kaip mano kaip frakcijos seniūno patarėjai. Jūs norite pasakyti, jūs skaitot vis dar iki dabar laikraščius spausdus? Neįtikėtina, aš esu 19 amžiaus tradicijų žmogus. Skaitot? Bet skaitau ir portalus. Ši čia yra buvę, ko tik nėra buvę. Pamenu kažkada su Sabatausku iki išnaktų sėdėjom, laukėm kažkokių rinkimų rezultatų. Kažkada Uspaskichas dar čia buvo Seimo narys, tas atsibeldė. Irgi buvo pavaišintas. Tai buvo geras laikas, restoranas buvo, dabar uždarė ir dabar liko tik valgykla. Bet valgykloje parduoda jau alkoholio truputį? Parduoda, reiks paklausti. Esat ragavę su valgykloje alkoholio? Ne, nesu metai su viršum, kaip čia man prisimena Verygos tada pasakyti žodžiai, tai bus alkoholio, tai ir gers. Taip. Nu, reiks paklausti valgyklos vedėjos, kiek išgerta per tuos metus. O galim, kaip besivaikštant ir nuėti iki valgyklos, paklausti, ar ten perka alkoholį, o gal rasim kas nors, kas ragauja silpnesnį kokį alkoholį vidinį. Čia stiprių nėra. Taip, ten silpnesnis. Tiesiog yra, mano manimu, civilizuota vieta, kur ar svečia pasikviesti pietų metu, kokią vyno taurę išgert, tai yra galimybė. Iki tol Veryganai, Valinskai ir visi kiti buvo uždraudę. Tai dabar tai realizuota, bet tikrai aš nemačiau ne vieno. Bet ne Veryganai buvo uždraudę, žinokit, Valinskas. Aš sakau, Veryganai, Valinskas, bet Veryganai Karbauskiai piestų stojo arba kryžium gulė. O čia viršuj kas yra? Čia viršų yra įėjimas į Seimo salės balkonus. Nes šitie laiptai yra turbūt tie, kas žiūri žinias arba kažkokias informacinės laidas, tai šitie laiptai yra dažniausiai turbūt filmuojami, čia kažkas ateina arba jais pareina. Nu, kadangi apsauga atveža ten prie tų durų, pavyzdžiui, premjerę arba į vidinį kiemą, tai per čia įlenda, per čia ateina. Parodų erdvės, kur tikrai gali kur dažnai turbūt jau keičiasi pas jūs. Taip, tai ten kelias savaitės arba savaitę palaiko ir viskas. Ir mes dabar keliausim valgyklą. Mes atsiklausim, ar leis pafilmuoti. Kai buvo duotas jum leidimas, tai Veryga sakė, bus alkoholis, visi puls gerti. Tai kavinė per mėnesį išgerta vieną taurę. Per mėnesį vieną taurę parduoda vyną. Taip, vynas beveik neparduodamas. Mano versija pasitvirtino, kad čia ne alkoholikų sambūris. Nes Veryga galvoja alkoholikų kategorijomis, kai jis sako. Prieš ketvirtą metų jis yra sakęs, juk ką pirmiausiai žiūri žmogus pirkdamas vyną? Vynas nėra nekaltas gėrimas, sako. Ką pirmiausiai žiūri? Laipsnius. Vyną perkant. Tai aš tada pasipiktinau, aš niekad pirkdamas vyną nežiūriu laipsnių. Bet po to Verygos pasakymo pradėjau žiūrėti. Tu užmeskim akį į meniu ir kainas, ką galima nusipirkti ir ką galima pavalgyti. Maloniai prašau. Tai taip. Truputį yra brangiau negu ankstesnė aptarnautojai, kad buvo nešimt. Bet kainos nuo tada, kai atsidarė šitą valgyklą, man atrodo, nesikeičia. Aš nežinau, gal pusę euro kokį ir prisidėjo. Bet štai šalti virš euro 60. Pigu. Palyginus, pigu. Skanus šalti virš, skanus maistas čia yra. Mėgstu. Man patinka čia maistas. Jis pakankamai įvairus, tie turi antri patiekalai pasirinkimui, poros sriubi, viskas gerai. Tik dar vyno gerai būtų užvaryti,
bet kad nesinori. Apie tą alkoholį kalbant, tai liberalai siūlo, kad reikėtų gal ir sekmadieniais iki 8 vakaro prekiauti, o ne tik iki 3. Čia menkiausia problema, aš pats ten esu pasirašęs. Taip, jūs esat pasirašęs irgi. Esu pasirašęs, siūlė man pirmam, nesakau, aš tikrai nesu apologetas, na, žiūrėkit, kiek jau metų kaip nuo trečios tik tai leidžiama. Man atrodo, ar ne nuo 2017? Taip, panašiai, tai čia 5-6 metai, ar ne? Vieną kartą apsirikau ir apsižiūrėjau, kad, o, Jėzau, draugai, vakare ateinu, aš alaus neturiu, tai jiems pasakiau, ateikit krepšinį ten, ar į terasą pasidėti, tai atsinešiau daugiau, nu, nėra tai buvę, kad būtų blogai, na. Tai jums kaip ir netrukdo, bet jeigu gražintų atgal ilgesnį prekybą, irgi būtų gerai. Lygiai kaip ir čia. Nei man padeda, nei man trukdo. Žinau tikrai, kad yra rūkomieji Seime, yra ne vienas ir vienas jų yra po pagrindinę posėdžių salę. O mano pagrindinis rūkomasis yra balkonas. Balkonas, tenai kur prie jūsų kabineto, kur prie konferencijų salės. Tai kadangi aš ten dažnai būnu, tai galim ir jį parodyti. Virgis Alekna praminė Gentvilo priimamas. O tai būtinai reikia tada Gentvilo priimamą jį parodyti, būtinai. Čia yra slaptų pasitarimų. Kambarys, aš iš anos pusės kažkaip užeidavau. Slaptų pasitarimų kambarys. Ką tai reiškia? Tai yra apsaugota nuo pašalinio pasiklausimo galimybės. Paliekant... Bet tikrai neskaidinė užrašyta. Ne, ne, ne. Va, šičia, laba diena. Sveiki. Va, sakau, čia esu du kartus buvęs. Čia yra rūkomasis. Nu, yra rūkomasis. Bet tai jis nelabai, ar išsivedina, ar sugeria tą kvapą? O tai jūs jautresnė uoslė gal turit, negu aš rūkantis žmogus. Čia yra 006 šitas. Čia yra slaptų pasitarimo. Ne vienintelis jis yra, bet... Yra tekę pasinaudotis tiek ir tai šitiek laiko. Žinoma. Tai čia yra izoliuotas, čia jau galima drąsiai kalbėti apie valstybės paslaptis. Bet technologinių subtilybių aš neaiškinsiu, to labiau, kad ir nežinau, bet ne viską žinau, bet tai yra papildomo apsaugojimo erdvė. Paliekant telefonus ir kitus mobiliuosius įrenginius. Nes ta spintelė turbūt tam yra. Taip. Čia dar turim kažkokį, čia komitetai, bet čia pašto dėžutės. Pašto dėžutės, signatarų klubas. Kaip žinot, Seimo kanceliarija išlaiko signatarų klubo veiklą. Na, aš irgi kaip signataras, mes likę dviese dabar su Zingeriu. Čia parlamentarai, signatarai. Čia yra dokumentų kopijavimas. Tai ar tai reiškia, kad jums gali kažkas atnešus ir nukopijuoti tiek dokumentų, kiek reikia? Nežinau, ką tai reiškia, nes... O ką daro ten kolegos viduje? Jie kopijuoja dokumentus Seimo nariams? Nu, jeigu yra užklausa ant didesnio kiekio, neužimti vienu metu spausdintuvą, jeigu kam nors reikia. Supratau. Tai jeigu ponas Gentvilas nori 50 puslapį knygą atsispausdinti, tai gali jums parašyti ir sakyti atspausdinkit, nes nenoriu. Jeigu yra poreikis. Taip nėra buvo, nes prie frakcijos yra... Spausdintuvas, kurį jūs užimate ir... Bet naudojosi ne tik aš, ten daugiau naudojasi. Ten. Taip. Kiekvienas spausdintuvas turi savo numerį, jeigu reikia serviso, taip sakant, remonto, ar kas pranešė spausdintuvo numerį. O paprastai man būna taip, paaiškėjo, kad popieriaus nėra. Ir vėl tais pačiais painiais koridoriais, kurie painus tik tai man turbūt. Ne, čia aš pavyzdžiui pas Čmilytę einam frakcijos nariai ir aš einu. Oi, sako, kolegos, mes visai kitaip einam, variantų yra įvairių. Tai aš žinau trumpiausia. Žaliam plotelėje ilgą laiką augo eglutė, atėjo valstiečiai žalieji, jinai pradėjo džiūti ir nudžiūvo. Čia be abejo sutapimas ir jokios politikos. Baldai, jie turbūt irgi daug istorijos yra matę ir tokių kažkokių istorinių dalykų, na, yra, kur reikėtų turbūt remonto ir pakeisti, daug mato tokių dalykų Seime? Ar viskas yra gerai ir visko užtenka? Aš nesu labai reiklus, bet tikrai matau taisytinų dalykų, na, pavyzdžiui. 12 metais man davė kabinetuką trečiuose rūmuose, trečiame aukšte. Viskas tvarkoj. Greta priestatas, dviejų aukštų, su smalai išpiltų bituminių stogų į pietų pusę nuo mano lango. Tai vasara, tas juodas bituminis stogas įkaista iki 40-50 laipsnių ir visas bitumas garuoja į trečio aukšto langus, kur sėdžiu aš. Tai kažkokių tokių pataisimų matyti reikėtų, visada finansavimo dalykai ir taip toliau, bet jūs užsiminėt apie tuos fotelius. Tai aš esu ir prisnūdęs.
90-91 metai, ypač 91 sausio 13, tai 3 paras čia be pertraukų. Čia yra naujau truputėlį įrengta vieta ir aš net matau ir mikrofoną, ir kolonėlės, ir didelį ekraną. Tai reiškia, čia kažkas vyksta, bet ar čia vyksta bendrai Seimo, ar čia yra žaliųjų? Ne vien žaliesim, bet jeigu ir vyksta, tai be mano žinios. A, tai jūs čia nepakviestas buvote šitą vietą, matau. Ne, čia aš esu buvęs čia, apie užsienio politiką esam tokiam nedidelę diskusiją surengę. Aš nežinau, turbūt gali susitarti, užsisakyti tą salę ir čia kažkokią. Yra daug tokių nedidelių erdvių, kur gali rengti renginuką, pasidiskutavimą su televizijos galimybėm, kavos savitarna. Taip, čia toksai jau naujau įrengtas ir paruošta visiškai. Vai, ir ten buvo pagrindinis tas bufetas, kur dabar jau kita salė. Man tas bufetas dar labai prisimena sausio 13-oji. Parlamentas kaip ir apsuptas, žmonių aplinkui pilna, maisto tiekimas sutriko. Tai ūkininkai pradėjo vežti bulves, lašinius, nemokamai dalinti, kad čia turėtumėm ką valgyti. Pas ką nors šiaip nueinat, nežinau, pakalbėti, išgerti kavos, ar tiesiog dirbat Seime atėjęs ir daugiau tie darbai vyksta jūsų kabinete, nebent jau posėdžiai ir pasitarimai? Daugiau pas mane susirenka, aš tikrai nesišlaistau, kaip sakoma, į svečius, na, pas Virgelį Akną ten esu buvęs, bet šiandien pirmadienis vėlgi Seimo kolegų nelabai atrasi. Kaip žinom, nasvyčiai pastatė, na, suprojektavo ir rūmai buvo pastatyti 82-3 metai. Ir visas paradoksas, aš studentas buvau čia Čiurlionio gatvėje ir su draugais einam ir žiūrim stato šituos rūmus. Ir mes sakom, komunistų perykla, po 7 metų aš pats čia prisiperėjau, taip sakant, atsiradau. Pasikeitė epocha, visa epocha pasikeitė. Džiaugiuosi, kad laiptukais dabar jau gali ir neįgalėjai naudotis, jeigu pastebėtumėt, tai ir vienur, ir kitur laiptukai panaudoti. Čia buvę parlamento svečiai, tarp kurių atrastuvėm ir istorinių asmenybių. Čia įėjimas į istorinės kovo 11-osios salės balkoną. Ar kai posėdis vyksta, dar šviečia šitą lemputę? Nežinau, kai vyksta posėdis, aš čia nesišlaistau. Prisimenu šitoje salėje balsų skaičiavimo komisiją, juk elektronikos nebuvo, kaip dabar spaudi pultelį ir fiksuoja, susumuoja balsus. O tada būdavo taip 90-ieji, 92-ieji, aš pirmininkaudavau, nes buvau tas seniūnas pagal tuometinę konstituciją ir reglamentą. Ir išsirenka parlamentas balsų skaičiavimo komisiją, jie susėda čia ir skaičiuoja, pasiskirsti sektoriais, tada nebuvo praėjimų tarptų solų, ten dar kitaip pasiskirsti sektoriais, suskaičiuoja, komisijos pirmininkas susumuoja ir pastelbia garsiai. Aš pat žemaitis, dėl to leisiu iš Telšių, tai dėl to leisiu savo papasakoti tą istoriją. Yra toks signataras Puplauskis iš Telšių rajono ir jis buvo balsų skaičiavimo komisijos pirmininkas. Na ir jau jis turi paskelbti balsavimo rezultatus ir jis sako, už balsavo 86, prieš 18, susilaikė 16. Grinai žemaitiškai. Bet čia yra šita salė, kur mes vaikštumės, dabar jau yra renginių, iškilminga ta salė. Čia iškilmingų posėdžių. Salė, sausio 13, kovo 11, vasario 16, dar kokie nors įžymus įsidėmėtini renginiai. Ar parodysit jūs savo darbinę salę, kur priimami visi dabar sprendimai? Dabar uždaryta. Taip, uždaryta jinai bus. Jie nebus jie galima. Atrakinam, būdavo laikoma atrakinta, o dabar ji yra atrakinama tik plenarinių posėdžių dienomis. Štai šitoje salėje viskas sugriuvo. Viskas sugriauta, tai ką komunistai kūrė. Dabar keliausim į koplytėlę, bet tokių vietų, na, specialiai pasimelgo, susikaupti yra ir kitose institucijose įkurta. Tai čia nėra kažkoks labai išskirtinumas Seimui, nes yra ir teisme, man yra tekę matyti. Taip. Nežinau, ar vyriausybė yra, ar yra vyriausybė. Nežinau, aš manau, kad jeigu yra poreikis žmonėm ir yra galimybės tai sukurti, kodėlgi ne. Čia yra medicinos toks kabinetukas, kurias subuvęs tik tada, kai sinus vakcinacija vyko.
Gal žinot, kodėl būtent Jono Pauliaus vardu pavadinta būtent čia? Ar po jo vizito paskui buvo suteiktas? Manau, kad po jo vizito 1993-aisiais, turbūt tada. Tikslios istorijos aš nežinau, kodėl ir kada tai sukurta, nes jūsų žiniai aš iki 92-ųjų buvau parlamento narys, po to 20 metų aš nebuvau parlamente. Klaipėdos meras, europarlamentaras, uosto direktorius, o tik po to 12-aisiais metais vėl apsisprendžiau. Po 20 metų pertraukos vėl grįžau į parlamentą. Čia yra svečių knyga, tai gal galime ir... Gal knyga mums atskleis, kodėl. Čia yra Terlecko žodis, matau. Zingeris. Liudvikas Sabutis. 23 metų, rugsėjo 28 dar. Ką tai? Taip. Tai reiškia, reiškia čia lankos žmonės. Reiškia gyva erdvė, viskas tvarkoje. Aš pats netikintis esu, bet su visiška tolerancija žiūriu į tikėjimą, kol nepradeda manęs mokyti to, ką aš tikrai geriau už juos žinau. Pavyzdžiui, kaip šeimą kurti, kaip gyventi šeimoje ir taip toliau. Yra toks kabinetukas, bet į jį neįeisim, kur susipažinimas su įslaptinta informacija. Tai ten turbūt tik tai tie, kas gali susipažinti, nuėjim atsisėdę ir tik ten galite ir vartyti. Ir tik ten negali išsinešti namo prie kavos prisėsti. Tai čia būtų kaip Donaldui Trumpui. Paskui atranda viską. Kalbant apie informaciją, tai jūs dar turite skyrių nedidelį, nes kitą skyrių turite bibliotekoje toliau, kuris padeda surinkti informaciją. Bent jau, kiek aš žinau, jūs galite kreiptis ir prašyti, taip. Gal galite man surasti informaciją. Aš pavyzdį pateiksiu, nežinau, kiek per pusę metų buvo žmonių nuteistų už nedidelio kiekio narkotikų turėjimą ir jums tada žmonės tie skyrius atsiunčia informaciją visą surinktą. Ten galbūt paprastesnis užklausos, pavyzdžiui, kur šiandien parašė apie Eugenijų Gentvilą spaudoje ir jums irgi surinks visą informaciją. Taip, ir surenka, siunčia tą informaciją kartą per mėnesį, kiek apie tave, kur, kokiomis temomis, nu, kitaip sakant, viskas fiksuojama. Kitas dalykas, Seimo narių pasisakymai televizijose, vėl statistika, metinė, kas mėnesį, visos kadencijos apžvalga. O tai, ką jūs sakote, užklausas parlamentinių tyrimų departamentas, tai gali apie visą Europos Sąjungą, gal apie visą pasaulį ne, bet bus surinkta, jeigu tu paklausi, kiek nuteista už narkotinių medžiagų turėjimą asmenų, tai ilgiau užtruks, bet tu gausi kvalifikuotą informaciją visoje Europos Sąjungoje, visose šalyse. Tai turbūt dirba specialistai, aš neįsivaizduoju jų darbo pobūdžio, na, kiekvienas darbas reikalauja specifinių įgūdžių, tai nesu pašvestas žinot, bet aš matau tas ataskaitas, ketvirtines, kas mėnesio ataskaitas, tai tikrai labai įvairiom temom jie gali surinkti informaciją pagal Seimo narių paklausimus. Kokį paskutinį paklausimą uždavėt šitai komandai? Kažkas dėl medžioklės reglamentavimo, bet ne tai, kad ten skaičiai, o kaip reglamentuojama medžioklė privačiuose miškuose, kadangi rengiau medžioklės įstatymą. Ten tikrai, manau, kad nelabai galima filmuoti, bet galima papasakoti, kas ten yra. Tai ten yra tiesiog einant, kiekvienas žmogus yra patikrinamas kaip, na, kaip pro oro uostą neapsaugo, turbūt čia patikrinama daiktai, patikrinama kiekvienas žmogus, be leidimo nepateks. Seimo nariai gali parašyti leidimų kažkam ateiti. Buvo parašyta tų leidimų ir prieš riaušę skylančiame Seime žinojom, kad lankėsi žmonės. Ir aš esu vienam žmogui iš parašęs leidimą. Pasirodo, jam 2 metam buvo atimta teisė lankytis Seime dėl visokio chuliganiško elgesio. Bet kadangi aš jį labai seniai pažįstu, toks keistuolis, pavadinkim taip, aš jam išrašiau, jį įleido, pasirodo, jam jau baigėsi ta sankcija. Po to apsauginis vienas atveda, čia kokie 14 metai, 15, atveda jį pas mane, sako, ponas Gentvilas, jūs šitą žmogų įleido, tu jis nuėjo ir premjero Butkevičiaus durį, kabineto duris spardo ir vėl jam atėmė leidimą metam ar 2. Pažįstat? Kubilius. Andrius Kubilius, čia 90-ieji kovo 11, nukabino Tarybų sąjungos herbą. Jauniausias signataras, Virgis Pikturna, dabar Jungtinėse Amerikos valstijose gyvena. Aš irgi vienas jauniausių signatarų, tai va ta kovo 11 užfiksuota tokioj pozai, visi plojant.
į priekį pasisutė, aš kažkodėl atsisutęs atgal. Keliavom tą mistinį rūkomą, jau kur sakėt, kad per pandemiją uždarė, bet gal jisai dar yra įeinamas. Nu, sakė, šviesą užsidegti reikia, aš seniai nebuvau po, prieš pandemiją, turbūt po to, kai uždarė ir nebemandau. Clean air quality. Kur čia? O, o, pasirodo, veikia. Ir jaučiasi, kad čia rūkomosis taip įėjus iš karto. Jaučiasi. Čia mano žiburėlis. Čia va, didinis parlamento kiemas. Apsauga disponuoja. O ten kaip dabar įstiklinta barikadų fragmentas. Bet galim turbūt ir žiūrovą papasakot, kad kai vyko riaušės, tai ne, šitus, ne prie šitų vartų vyko veiksmas, prie kitų vartų vyko visas veiksmas. Taip. Ten, kur ir akmenis buvo mėtume. Taip. Užbaigsim gal simboliškai Seimo pirmininkų nuotraukų galeriją. Tai jūs suprantu, ateinat į Seimą tik tai dirbti, jokiam čia papildomom paslaugom per daug nesinaudojat tuo, ko reikia darbui. Pavalgyti. Privilegijų neieškot kažkokių, į kirpyklą irgi neinat, kaip suprantu. Aš net nežinau, kur jį yra. Apytiksliai krypti žinau. Nu va, o čia Seimo pirmininkai, bet čia gerai primena, kad kol buvo remontuojami prezidentūros rūmai Daukanto aikštėje, tai prezidento institucija ir prezidentas Algirdas Mykolas Brazauskas buvo čia. Todėl parašyta, veikia Lietuvos prezidento institucija. Visos salės parlamente įgavo pavadinimus po nepriklausomybės paskelbimo. Šitą salę dar vėliau, priėmus 92 spalį Lietuvos Respublikos dabartinę konstituciją, tai šita salė ir buvo pavadinta konstitucijos salė, nes čia dirbo konstitucijos rengimo darbo grupė ir daug susijęs su konstitucija. Tai tuo ir užbaigsim. Ir žinot, čia gal simboliška, bet šitoj salė yra šilčiausia. Čia ta konstitucijos salė, ta konstitucija mums yra labai svarbi. Tai čia įėjus iš karto šiltą. Pajautėt? Taip, pajutau, aišku. Ačiū labai, kad pravedėt ekskursiją po Seimą. Paliekame dirbti. Dėkui, kad domitės. Ačiū dar kartelį. O aš žiūrovams sakau, kad mes susitiksime laidoje Ar galiu užeiti. Kitą savaitę, tad mes jau su savo operatorium keliaujam ir perstis į kitas duris. Iki. Sveiki. Pavyks, žiūrėkit, mes vaikščiojom ekskursijai su Gentvilu po Seimą. Jisai sakė, nežino, kur yra kirpikla, nes nesinaudoja. Gal jūs žinot? Aš žinau, tai yra, bet ne čia visai. Yra, dabar trečiuose ar pirmuose. Trečiuose rūmuose. Trečiuose rūmuose kažkur apačioje. Trečiuose rūmuose kažkur rūsy, bet aš skubu pas Seimo pirmininkę į pasitarimą. Tai... A, bet jūs naudojatės tokį pyklą? Esu buvęs. Kiek kainuoja? O, nepamenu, kažkur apie 17 gal. Gerai, ačiū, gerų darbų.